Senai senai gyveno toks Čarlzas Ponzi. Tikrasis jo vardas Karlo Pietro Giovanni Guglielmo Tebaldo Ponzi. Jis buvo vienas iš tų, kurie patikėjo amerikietiškąją svajonę. Ir dar jam pasisekė gyventi tuo metu, kai prasidėjo technologinis progresas, žmonės atsigavo po pandemijos ir prasidėjo socialinių laisvių era. Dar vadinama laukiniais 20-mečiais. Laukinių 20-mečių. Tai buvo laikai, kai žmonės kėlė savo finansinį lygį nuo nulio iki milijonierių ir plito pasakojimai, kaip neturtingos merginos ištikėdavo už svajonių vaikino, kuris taip pat paaiškėdavo buvo ir slaptas milijonierius. Pinigai buvo uždirbami lengvai, greitai ir atrodo, kad tai tęsis amžinai. Na, o mūsų istorija prasideda būtent tuo laiku, kai šis italų imigrantas, žinomas tuo, kad Bostono mieste, Masačusetso valstijoje, Amerikoje, žadėjo savo investuotojams suteikti 50% pelną per 45 dienas ir 100% per 90 nuo investuotos sumos. Jo verslas paprastas – nusipirkti pigių pašto ženklų ir parduoti juos už brangiau. Ir tai atrodo visai nebloga mintis, be kažkokios rimtos rizikos. Per beveik metus trukusią aferą jam pavyko išvilioti pinigus iš daugybės žmonių, sukelti finansinės problemas Bostono miestui ir jo verslui, bei rašyti save į istorijos knygas. Kalbant apie šio žmogaus jaunystę, jis gimė 1882 m. kovo 3 Lugo mieste Italijoje. Šeima sunkiai vertėsi, turėjo mažai pinigų, nors ir buvo kilmingi. Po mokyklos baigimo Ponzi buvo priimtas į Romos La Sapienza universitetą. Tuo metu universitetus lankė žymiai mažiau žmonių nei dabar, nes tai buvo turtingų žmonių privilegija. Ir tuo pačiu prestižo reikalas. Jo turtingesni draugai universitetą laikė 4 metų atostogomis, todėl jis buvo linkęs sekti paskui juos į barus, kavines ir operą. Kas realiai reiškia, kad žmogus studentavo, o ne studijavo. Dėl to Ponzi išleido visus savo pinigus ir po 4 metų liko be pinigų ir be diplomo. Tuo metu nemažai italų vyrukų emigruodavo į JAV ir grįždavo namo kaip turtuoliai. Ponzi šeima skatino jį pasielgti taip pat. Ir 1903 lapkričio 15 Ponzi atplaukė į Bostoną su laivu SS Vancouver. Jo paties teigimu, kišenėje tuo metu buvo likę 2,5 dolerio, nes likusios santupas pralašė kelionės metu. Jis greitai išmoko anglų kalbą ir kelerius ateinačius metus dirbo atsitiktinius darbus rytų pakrantėje. Galiausiai įsidarbino indų plovėjų restorane, kur mėgodavo ant grindų. Ponzi pavyko pakilti iki padavėjo pareigų, tačiau jis buvo atleistas už vagystes ir klientų apiplėšinėjimą. 1907-aisiais, kelerius metus nesėkmingai dirbęs JAV, Ponzi persikėlė į Monrealį, Kvebeke, Kanadoje, ir tapo kasininku padėjėju naujai atidarytame banke – Banco Zarosi, kurį kūrė Luisas Zarosi, kad aptarnautų į miestą atvykstančius imigrantus iš Italijos. O italų imigrantai tikėjosi vietos, kur saugiai galės laikyti savo uždirbtus pinigus. Tuo metu Ponzi jau buvo charizmatiška asmenybė ir mokėjo anglų, italų ir prancūzų kalbas, o tai padėjo jam gauti darbą Banco Zarosi. Būtent šiame banke Ponzi pirmą kartą pamatė schemą apgaulę, kuri vėliau įgijo jo pavardę. Zarosi mokėjo 6% palūkanas už banko indėlius, 2x didesnės nei tuo metu buvo įprasta. Ir dėl to sparčiai augo. Ponzi galiausiai tapo šio banko vadovu, tačiau jis išsiaiškino, kad bankas turi rimtų finansinių sunkumų dėl nekilnojamo turto paskolų ir kad Zarosi palūkanų mokėjimus finansuodavo ne iš pelno investicijų, o iš pinigų įneštų į naujai atidarytas sąskaitas. Galiausiai bankas žlugo, o Zarosi su didelė dalimi pinigų pabėgo į Meksiką. Ponzis liko Monrealyje ir kurį laiką gyveno Zarosi namuose, padėdamas šio vyro paliktai šeimai. Ir kartu planuodamas grįžti į JAV ir viską pradėti iš naujo. Tačiau, kadangi jis buvo paliktas ant ledo, tai padaryti buvo sunku. Ir jis neturėjo nei pinigų, nei galimybių. Galiausiai jis užėjo į buvusių Zarosi klientų Canadian Warehousing Bureau. Ir ten neradęs nei vieno žmogaus, išrašė savo 423 JAV dolerių čekį. Iš ten rastos čekių knygelės, suklastojęs bendrovės direktoriaus Damien Fournier parašo. Susidūrė su policija, kuri atkreipė dėmesį jo didelės išlaidas iškart po to, kai buvo iškrynintas čekis, Ponzis jiems iškart pasidavė ir praleido 3 metus kalėjime. 1911-aisiais išėjęs į laisvę,
Ponzi nusprendė grįžti į JAV ir įsitraukė į nelegalių italų migrantų gabenimą per sieną biznį. Jis buvo sugautas ir 2 metus praleido Atlantos kalėjime. Paleistas iš kalėjimo, Ponzi grįžo į Bostoną, dirbdamas kalnakasių stovykloje, slaugytoju. Jis sugalvojo nuvykti į kitą kalnakasių stovyklą, įkurti ten komunalinę įmonę, kuri tiektų vandenį ir elektrą, ir parduoti jos akcijas. Tačiau tuo metu jo kolegė slaugytoja Pearl Gossett per nelaimingą atsitikimą patyrė sunkių nudegimų. Ir nors Ponzi jos asmeniškai nepažinojo, jis savanoriškai dalyvavo 2 didelėse operacijose ir padovanojo savo nugaros ir kojų odą. Bendrai apie 1400 kvadratinių centimetrų savo odos. Tai sukėlė pleuritą ir sveikatos problemų, dėl ko Ponzi neteko darbo. Jam 4 mėnesius teko praleisti ligoninėje, kovojant su infekcija. O tai buvo dar prieš atsirandant antibiotikams. Tad jis buvo sužalotas visam gyvenimui. Ponzi toliau ieškojo darbo. Ir Bostone jis susipažino su stenografe Rose Maria Gneko, kuriai pasiūlė susituokti. 18-aisiais jis ją vedė. Ponzi dirbo keliose įmonėse, įskaitant savo uošvę maisto prekių parduotuvę ir importo-eksporto bendrovę J.R. Pool, kol sugalvojo pardavinėti reklamą dideliame verslo sąraše, kuris būtų siunčiamas įvairioms įmonėms. Jam nepavyko parduoti šios idėjos įmonėms ir jo įmonė žlugo. Ponzi trumpam perėmė savo žmonos šeimos vaisių verslą, tačiau irgi nesėkmingai. Rose tikėjosi ramaus gyvenimo, tačiau Ponzi turėjo svajones apie milžiniškus turtus, gerą gyvenimą, o tai baigėsi ne taip jau ir laimingai. 1919 m. vasarą Bostone, School Street 27 name, Ponzi įkūrė nedidelį biurą, kuriame bandė parduoti verslo idėjas kontaktiniams asmenims Europoje. Ir jis gavo laišką iš vienos Ispanijos bendrovės, kurie buvo klausima apie reklaminį katalogą, ir jis ten pamatė tarptautinį atsakymo kuponą – IRC. Jam kilo mintis, jis aptiko silpnąją sistemos vietą, suteikiančią jam galimybę uždirbti pinigų. Pašto atsakymo kuponai leido vienoje šalyje gyvenančiam asmeniui sumokėti už atsakymo korespondentui kitoje šalyje pašto išlaidas. IRC kuponų kaina buvo lygi pašto išlaidom šalyje, kurioje jie buvo įsigyti. Tačiau juos buvo galima iškeisti pašto ženklus, kurie padengtų pašto išlaidą šalyje, kurioje jie buvo išperkami. Jei šios vertės skiriasi, buvo galima gauti pelno. Po pirmojo pasaulinio karo infliacija labai sumažino pašto išlaidas Italijoje, išreikštas JAV doleriais. Todėl Italijoje buvo galima pigiai nusipirkti IRC kuponų ir iškeisti į didesnės vertės JAV pašto ženklus, kuriuos vėliau buvo galima parduoti. Ponzi teigia, kad grynasis pelnas iš šių sandorių atskaičius išlaidas ir valiutų keitimo kursus viršijo 400%. Tai vadinama arbitražu. Operacija perkant ir parduodant prekes ar vertybinius popierius, pasinaudojant jų kainos skirtumais ir parduodant juos rinkoje, kurie brangesni ar pigesni. Tai tais ir šiais laikais buvo ir yra visiškai teisėta. Žvelgęs galimybę, Ponzi metė vertėjo darbą ir pradėjo gyvendyti savo IRC schemą. Tačiau jam reikėjo kapitalo, kad galėtų pirkti IRC pigesnėmis Europos valiutomis. Ir iš pradžių jis bandė skolintis iš bankų, tarp jų ir Hanover Trust. Tačiau jo idėja jų neįtikino. Ir čia jam kilo mintis, kaip užsifinansuoti. Tiesa, kalbant apie schemą, reikia pradėti nuo terminų. Kuo skiriasi Ponzi schema ir piramidė? Nors šie žodžiai dažnai yra naudojami kartu, kalbant apie tą patį reiškinį, yra esminis skirtumas. Piramidėje nariai gauna pinigus iš pakviestų naujų narių, kurie turi mokėti kokį nors startinį mokestį. Ir taip eina viskas tol, kol pasiekiamas taškas, kaip piramidės išlaikyti nebeįmanoma ir nebeteina jokios įplaukos. Galiausiai išlunga. Ponzi schema skiriasi tuo, kad viskas eina vienam asmeniui, tai yra sukčiui. Jeigu duoti pavyzdį iš įvykių, kurie vyko neseniai prieš video kūrimą, 6-8 trillion dollars. And now the market... Oh! Oh! We went to zero! Yo! Žmogelis ar kompanija tikina, kad su jais jūsų pinigai yra saugus.
ir garantuoja jums neblogą pelną. Taip pat labai dažnai primenamos akcijos ir bankai, kurie žada kokius 2-3 geriausiu atveju 5% per metus. O Ponzi schemos aferistai žada 30-40, galbūt net ir 100% palūkanas per pusmetį ar netrumpesnį laiko tarpą. Charles Ponzi žadėjo padidinti pelną 100% per 3 mėnesius. Ir Ponzi schemos, kitaip nei piramidės, gali būti ilgalaikiai projektai, trunkantis daugiau nei kelis ar keliasdešimt metų. Norėdamas, kad žmonės, kurie investavo pradžioje, numestų dar daugiau pinigų, jis sąžiningai jiems išmokėdavo jų palūkanas iš naujų investuotojų pinigų. Reikia paminėti tai, kad pats Ponzi tokios aferos pats nesugalvojo. Jos egzistavo nuo 1800-ųjų, tačiau Ponzi buvo tas, kuriam pasisekė jas išpopuliarinti. Ponzi vardo schema pirmą kartą Amerikoje 1879-aisiais įgyvendino moteris vardu Sarah Hove. Ji gyveno Bostone ir sukūrė Ladies Deposit, kad padėtų moterims investuoti pinigus. Kaip ir Ponzi atveju, Hove žadėjo labai gerą pelną. Ji žadėjo, kad investuotojų lėšos padvigubės vos per 9 mėnesius. Jo sukčiavimą ištyrė ir atskleidė žurnalistai, Bostono dienraščio Boston Daily Advertiser reporteriai. Galiausiai buvo apkaltinta ir nuteista už savo nusikaltimus ir kalėjo 3 metus. Išėjusi laisvėje sugebėjo 2 metus vykdyti identišką sukčiavimą, kol vėl buvo sugauta. Ponzi schemoms būdingi kai kurie bendri bruožai. Dėl didelio akivaizdžiai pelningo investicijų matomumo ir populiarumo jos atrodo teisėtos. Be to, daugelis Ponzi schemų kūrėjų labai kruopščiai atsirenka, kam, kaip ir kiek leidžiama su jais investuoti. Bet kuriam kitam šmikiui iš gatvės tiesiog parodomas durys. Tai buvo Sarah Hove, Charles Ponzi ir Bernie Madoff, apie kurį kalbėsiu kitame video atveju. Investuotojai tiesiog maldavo, kad sukčiai iš jų paimtų pinigus, nes atrodė labai gera galimybė. Šie nusikaltėliai panaudojo baimę prarasti puikią galimybę, kurią puikiai naudojasi sukčiai ir šiais laikais. Tai vadinama Fear of Missing Out, arba trumpai FOMO. Kai žmonės pastebi, kaip kiti gauna didelį pelną iš investicijų ir nusprendžia, kad tai reiškia, jog investicijos yra saugios, net jeigu nėra jokių pagrindinčių priežasčių, patvirtinančių tokias išvadas. Kas ir kokie būtų skirtumai, visų Ponzi schemų aukos daro tą pačią klaidą. Investuoja pinigus į investiciją, kuri nėra iki galo suprantama, ar investuotojai tiesiog nesigilina, iš kur ir kaip eina pinigai. Įdomu tai, kad Ponzi schemų kūrėjai yra linkę patikėti savo pačių skleidžiamų melu ir dažnai bando išlaikyti schemą dar ilgai po to momento, kai piramidė ar Ponzi schema pradeda kristi ir jau realiai reikia tepti slides. Dėl to, kaip bebūtų keista, juos lengviau pagauti neįprastus aferistus. Žinoma, aukoms nuo to geriau nėra. 1920 metų sausį Ponzi įkūrė savo įmonę Securities Exchange Company, kad galėtų reklamuoti šią schemą. Per pirmąjį mėnesį jo įmonė investavo 18 žmonių, kurie iš viso investavo 1800 dolerių. Jis nedeldamas jau kitą mėnesį sumokėjo jiems pinigus, gautus iš naujesnių investuotojų. Truputį vėliau Ponzi įsteigė dar didesnį biurą. Žinia apie jį pasklido ir investicijos sparčiai augo. Ponzi samdė agentus ir mokėjo jiems dosnius komisinius už kiekvieną atneštą dolerį. Nuo 1920 metų vasario iki kovo bendrai investuota suma išaugo nuo 5000 iki 25000 JAV dolerių, atitinkamai nuo 60 iki 320000 JAV dolerių 2020 metų kursų. Schemai augant, Ponzi samdė agentus, kurie ieškojo naujų investuotojų – New Jersey'e ir New England'e. Tuo metu investuotojams buvo mokami įspūdingi įkainiai, kurie vėliau paskatino investuoti ir kitus. Iki 1920 metų gegužės jis uždirba 420000 JAV dolerių, kas 2020 metų kursu atitinka 5,4 milijono JAV dolerių. Iki 1920 metų birželio žmonės į Ponzi schemą buvo investavę 2,5 milijono dolerių. Šiuo laikiniu kursu tai prilygsta 32. Iki Liepos mėnesio jis per savaitę susižerdavo po milijoną dolerių ir pinigai vis augo.
Liepos mėnesio pabaigoje jis pasiekė milijoną dolerių per dieną. Pinigus Ponzi pradėjo laikyti Bostono banke Hanover Trust Bank of Boston, tikėdamasis, kad jo sąskaita bus pakankamai didelė ir jis galės primesti bankui savo valią ar net tapti jo prezidentu. Įnešęs 3 milijonus dolerių, jis per save ir kelis draugus nusipirko kontrolinį banko akcijų paketą. Iki 20 metų Liepos mėnesio Ponzi buvo uždirbęs milijonus. Žmonės įkeisdavo savo namus ir investuodavo viso gyvenimo santaupas. Dauguma jų pelno neatsiemė, o reinvestavo, tai yra, investuodavo iš naujo. Nors Ponzi bendrovė kasdien atnešdavo fantastiškas pinigų sumas, paprasčiausia finansinė analizė būtų parodžiusi, kad veikla buvo labai nuostolinga. Kol plaukdavo nauji pinigai, su esamais investuotojais buvo galima atsiskaityti. Tai buvo vienintelis būdas, kuriuo Ponzi galėjo toliau teikti gražą esamiems investuotojams, nes jis nesistengė gauti teisėto pelno. Pirmuosius Ponzi investuotojus sudarė darbininkų klasės imigrantai, kaip ir jis pats. Palaipsniui žinia pasklido aukštyn ir daugelis pasiturinčių Bostono elito atstovų taip pat investavo į jo schemą. Klestėjimo laikotarpiu į šią schemą buvo investavę beveik 75% Bostono policijos darbuotojų. Tarp Ponzi investuotojų buvo net ir jo artimiausių žmonių, pavyzdžiui, jo vairuotojas ir jo paties vainis. Nors Ponzi vis dar grąžindavo pinigus savo investuotojams, daugiausiai iš vėlesnių investuotojų pinigų, jis dar nebuvo sugalvojęs būdo, kaip iš tikrųjų pakeisti kuponus į grynuosius pinigus. Vėliau jis pats suprato, kad pakeisti kuponus į pinigus yra logistiškai neįmanoma. Pavyzdžiui, 1920 m. sausio mėnesį 18 pirmųjų investuotojų, investavusių 1800 dolerių, būtų reikėję 53 tūkstančių pašto kuponų, kad iš tikrųjų gauti arbitražinį pelną. Vėliau Ponzi turėjo net 15 tūkstančių investuotojų, todėl jam būtų reikėjo užpildyti kelis Titaniko dydžio laivus pašto kuponais vien tam, kad galėtų juos įsiųsti iš Europos į Ameriką. Ką jau kalbėti apie pelną? Ponzi pats suprato, kad visos palūkanų įmokos jam grįžo, nes investuotojai vis investuodavo iš naujo. O ką bičas su tais pinigais darydavo? Na, Ponzi gyveno prabangiai ir norėjo palaikyti tokį įvaizdį. Žmona, tiesa, norėjo sumažinti tą lygį ir nenorėjo gyventi dideliame name su tarnaitėmis ir taip toliau. Todėl jis padarė tokį kompromisą. Nupirko ne per daug prašmatnų, bet ir ne tokį skurdų namą Lexingtone, Massachusetts'o valstijoje, kur jis stovi ir dar ir dabar. Be Hanover Trust banko, jis taip pat nusipirko ir Lokomobil, geriausią to metų automobilį. Taip pat jis buvo iš pradžių nusipirkęs ir du pirmos klasės bilietus į Italiją medaus mėnesiui su Rose, bet vietoje to nusprendė jos pakeisti ir parvežti savo motiną iš Italijos į Ameriką. Ji kurį laiką gyveno su Ponzi ir Rose Lexingtone, bet netrukus mirė. Ir jos garbei Ponzis vaikų namams paukojo 100 tūkstančių dolerių. Žinoma, spartus Ponzi iškilimas natūraliai kėlė klausimų. Kai vienas Bostono finansų srities žurnalistas užsiminė, kad Ponzi niekaip negalėjo teisėtai gauti tokios didelės gražos per tokį trumpą laiką, Ponzis jį padavė į teismą dėl šmeišto ir laimėjo pusę milijono dolerių kompensaciją. Kadangi pagal to meto šmeišto įstatymus įrodinėjimo našta teko rašytojai ir leidėjai, ir tai kuriam laikui neutralizavo bet kokius rimtesnius tyrimus dėl jo sandorių. 1920 m. Liepos 24 laikraštyje The Boston Post buvo išspausdintas palankus straipsnis apie Ponzi ir jo schemą, dėl kurios investuotojai pritrūkti kaip niekada greitai. Ponzi sėkmę padidino tai, kad prie šio palankaus straipsnio, iš kurio atrodo, kad Ponzi iš tiesų padidina investiciją 50%, buvo išspausdinta ir banko reklama, kurioje teigiama, kad bankas kasmet moka tik 5% palūkanas. Nepaisant to palankaus straipsnio, laikinai The Boston Post leidėjo pareigas ėjęs Richardas Grozeris ir redaktorius Edis Denas buvo įtarus ir paskyrė tiriamuosius žurnalistus ištirti Ponzi veiklą. Taip pat Ponzi tyrė ir Massachusetts'o valdžios institucijos. Ir tą dieną, kai Boston Post išspausdino savo straipsnį, Ponzi susitiko su valstijos pareigūnais. Jam pavyko atitraukti pareigūnus nuo jo buhalterinės apskaitos patikrinimo, pasiūlant tyrimo metu nebeimti pinigų, ir tai buvo sėkmingas pasirinkimas. Tad apskaita nebuvo patikrinta. Liepos 26-ąją laikraštis The Boston Post
pradėjo straipsnių seriją, kurie buvo užduodami sudėtingi klausimai apie Ponzi pinigų mašinos veikimą. Laikraštis kreipėsi į finansų žurnalistą Clarence Barroną, vadovavusi bendrovei Dow Jones & Company, kad šis ištirtų Ponzi schemą. Barronas pastebėjo, kad nors Ponzi siūlė fantastišką investicijų gražą, pats Ponzi neinvestavo su savo įmonė. Jis pastebėjo, kad norint padengti investicijas atliktas su Securities Exchange Company, apyvartoje turėtų būti apie 160 milijonų pašto kuponų. Tačiau iš tikrųjų, apyvartoje buvo tik 27 tūkstančiai. Jungtinių valstijų paštas teigia, kad pašto atsakymo kuponų nebuvo perkama daug nei šalyje, nei užsienyje. Bendrojo pelno maržą procentais perkant ir parduodant kiekvieną kuponą buvo milžiniška. Tačiau pridėtinės išlaidos reikalingos šių itin pigių ir atskirai parduodamų siuntų pirkimui ir išpirkimui būtų viršijusios bendrai pelną. Barronas pažymėjo, kad jeigu Ponzi iš tikrųjų darė tai, kad teigia daras, jis faktiškai pelnėsi vyriausybės sąskaitą arba vyriausybę, kuriuose pirko kuponus. Dėl po straipsnių prasidėjo paniškas bėgimas į Ponzi bendrovę. Ponzi per 3 dienas išmokėjo 2 milijonus dolerių, įsijaudrinusiai miniai prie savo biuro. Jis agitavo minę, dalijo kavą, keksiukus ir linksmai jokavo, kad jiems nėra dėl ko nerimauti. Daugelis persigalvojo ir paliko jam savo pinigus. Tačiau tai atkreipė Masačusetso apygardos prokuroro Danielio Gallagherio dėmesį. Gallagheris pavedė tokiam Edvinui Praidui atlikti Securities Exchange Company apskaitos auditą, kurį apsunkino tai, kad Ponzi buhalterinę apskaitą sudarė tik indekso kortelės su investuotojų vardais. Tuo tarpu Ponzis pasisamdė publicistą Williamą McMastersą. Tačiau McMastersui greitai kilo įtarimų dėl nesibaigiančių Ponzi kalbų ir dėl vykstančio tyrimo prieš jį. Ponzi situacija pradėjo keistis iš geros į blogą Liepos pabaigoje, kai McMastersas rado keletą labai inkriminuojančių dokumentų, kurie rodė, kad Ponzi mokėjo seniems investuotojams iš naujųjų pinigų. Su šia informacija McMastersas nuvyko pas Grozerį, savo buvusį darbdavį. Grozeris jam pasiūlė 5000 dolerių honorarą už straipsnį, kurį 1920 m. rugpjūčio 2-ąją išspausdino laikraštį Boston Post. McMasterso straipsnėje buvo paskelta, kad Ponzis yra beviltiškai nemokus. Ir pranešta, kad nors Ponzis teigia, turys 7 milijonus dolerių likvidžių lėšų, iš tikrųjų jis buvo įsiskolinęs mažiausiai 2 milijonus dolerių. Įskaičiavus palūkanas, McMastersas rašė, kad Ponzis buvo skolingas net 4,5 milijonų dolerių. Ši istorija sukėlė masinį bėgimą ir Ponzi atsiskaitė per dieną. Dėl šių naujienų Ponzis pradėjo spartinti planus sukurti didžiulį konglomeratą, kuris užsiimtų bankininkystę ir importo bei eksporto operacijomis. Tuo tarpu, Masačusetso bankų komisaras Josephas Allenas susirūpino, kad jeigu dėl didelių išėmimų iš sąskaitų baigsis Ponzi rezervai, Bostono bankų sistema atsidurs ant kojų, arba ją ištiks visiškas krachas. Alleno įtarimai dar labiau sustiprėjo, kai jis sužinojo, kad daug Ponzi kontroliuojamų sąskaitų gavo daugiau nei 250 tūkstančių dolerių paskolų iš Hanover Trust. Tai paskatino Alleną spėlioti, kad Ponzi nebuvo taip gerai finansuojamas, kaip teigė esąs, nes gaudavo didelės paskolas iš banko, kurį faktiškai kontroliavo. Jis įsakė dviem banko inspektoriams stebėti Ponzi sąskaitas. Ir rugpjūčio 9 dieną banko tyrėjai pranešė, kad pakankamai investuotojų išgrynino savo čekius pagrindinėje Ponzi sąskaitoje. Todėl ji beveik nebejotinai buvo perpildyta. Tada Allenas įsakė Hanover Trust neišmokėti daugiau jokių čekių iš pagrindinės Ponzi sąskaitos. Jis taip pat organizavo kelių smulkių Ponzi investuotojų priverstinį bankrotą. Šis žingsnis privertė Masačusetso generalinį prokurorą J. Weston Allen paskelbti pareiškimą, kuriame teigiama, kad mažai kas patvirtina Ponzi teiginius apie stambaus masto prekybą pašto kuponais. Tuomet valstijos pareigūnai pasikvietė bankrutavusius Ponzi banknotų savininkus atvykti į Masačusetso valstijos rūmus ir pateikti savo vardus, pavardės ir adresus tyrimui. Ta pačia diena Ponzis gavo iš ankstinę Praido audito apžvalgą, kuri atskleidė, kad Ponzis buvo įsiskolinęs mažiausiai 7 milijonus dolerių. Viskas žlugo rugpjūčio 11-ąją. Pirmiausia, laikraštis Post pirmajame puslapyje paskelbė straipsnį apie jo nusikalstamą veiklą Mondrealyje prieš 13 metų.
įskaitant ir nuosprendį už dokumentų klastojimą ir jo vaidmenį skandalingai pagarsėjusiame banke Zarose. Ta pačia popietė banko komisaras Allenas areštavo Hanover Trust dėl daugybės pažeidimų. Taip, komisaras netyčia sužlugdė ir Ponzi planą pasiskolinti lėšų iš banko saugyklų, kaip paskutinį išeitį, jei visos kitos žlugtų. Rugpjūčio 12 rytą banko Hanover Trust indėlio sertifikatas, kurio vertė siekia 1,5 milijono dolerių, sumažėjo iki 1 milijono dolerių, kai banko pareigūnai pasinaudojo juo, kad padengtų overdraftą. Net jei ir būtų pavykę jį paversti grinaisiais pinigais, jis būtų turėjęs tik 4 milijonus dolerių turto. Sulaukė žinios, kad bet kurią dieną bus suimtas, Ponzis tą rytą pasidavė federaliniai valdžiai ir sutiko su Praido duomenimis. Jis buvo apkaltinęs sukčiavimu paštu už tai, kad siuntė laiškus savo koms, pranešdamas, kad suėjo jų vekselių galiojimo terminas. Iš pradžių jis buvo paleistas už 25 tūkstančių dolerių užstatą ir tuoj pat vėl suimtas dėl valstijos kaltinimų vagyste, už kurios sumokėjo papildomą 10 tūkstančių dolerių užstatą. Laikraščiui Boston Post paskelbus audito rezultatus, užstato priėmėjas baiminosi, kad Ponzi gali pabėgti šalies ir atšaukė užstatą už federalinius kaltinimus. Generalinis prokuroras Allenas pareiškė, kad jeigu Ponzi pavyktų atgauti laisvę, valstija sieks pateikti papildomus kaltinimus. Ši žinia be Hanover Trust sužlugdė dar 5 bankus. Ir Ponzi investuotojai buvo visiškai nušluoti nuo žemės paviršiaus. Jie atgavo mažiau nei 30 centų už dolerį. Jų finansiniai likimai buvo sugriauti. 1920 metų doleriais jie prarado daugiau nei 20 milijonų dolerių. Šių laikų kursų tai būtų apie 200 milijonų. Federalinėje byloje Ponzis buvo apkaltintas 86 kaltinimais dėl sukčiavimo paštu ir jam grėsė įkalinimas iki gyvos galvos. Paragintas žmonos 20 metų lapkričio 1-ąją Ponzi pripažino savo kaltę ir buvo nuteistas 5 metus kalėti federalinėme kalėjime. Ponzi buvo paleistas po 2,5 metų ir beveik iš karto jam buvo pateikti 22 valstijos kaltinimai, kurie Ponzi buvo netikėti. Jis manė, kad yra sudaręs susitarimą, pagal kurį valstija atsisakys bet kokių jam pateiktų kaltinimų, jeigu jis pripažins kaltu dėl federalinių. Jis padavė valstijai teismą, teikdamas, kad jam grėsia dviguba atsakomybė. 22 metų kovo 27-ąją aukščiausiasis teismas susprendė, kad federaliniai susitarimai dėl kaltės pripažinimo neturi jokios galios valstijos kaltinimams. Jis taip pat nusprendė, kad Ponzi negrėsia dviguba atsakomybė, nes Masačusetso valstijoje jis buvo kaltinamas vagyste, o federalinė vyriausybė sukčiavimu paštu, nors kaltinimai buvo susijęs su ta pačia nusikalstama operacija. 22 metų spalio mėnesį Ponzis buvo teisimas dėl pirmųjų 10 kaltinimų vagyste. Kadangi Ponzi buvo nemokus, jis neturėjo advokato. Tačiau atstovaudamas save, sugebėjo kalbėti taip įtikinamai, kad prisiekusieji jį išteisino dėl visų kaltinimų. Tada jis buvo teisimas antrą kartą dėl kitų 5 kaltinimų. Ir jam taip pat paėjo. Per trečiąjį teismo procesą Ponzi vis dėlto buvo pripažintas kaltu ir galiausiai pasodintas. 1925 m. rugsėjį Ponzi buvo paleistas už užstatą, nes apskundė valstijos nuosprendį. Jis pabėgo į Jacksonville rajoną Springfield'e, Floridoje ir po svetimo vardu įkūrė Čerpono žemės sindikatą. Čerponas nuo Čarlzo Ponzo. Siekdamas pasipelnyti iš Floridos žemės bumo, jis siūlė investuotojams nedidelius žemės sklypus. Kai kurie iš jų buvo po vandeniu ir žadėjo 200 procentų gražą per 60 dienų. 1926 m. vasario mėnesį Floridos apygardos prisiekusiųjų žiūri apkaltino Ponzi pažeidus Floridos pasitikėjimo ir vertybinių popierių įstatymus. Ir jis buvo pripažintas kaltu, o teisėjas nuteisė 1 metus kalėti Floridos valstijos kalėjime. Ponzi apskundė nuosprendį ir sumokėjęs 1500 dolerių užstatą buvo paleistas į laisvę. Tada jis išvyko į Tampą, kur nusiskuto galvą, užsiaugino ūsus ir bandė pabėgti iš šalies kaip prekybinio laivo plaukiančio į Italiją įgulos narys. Tačiau jis gan kvailai atskleidė savo tapatybę vienam laivo draugui. Žinia apie tai pasklido ir šerifo pavaduotojas sekė jo laivą iki paskutinio Amerikos uosto Naujajame Orleane ir ten jį suėmė.
Tada Ponzis buvo išsiųstas atgal į Masačusetso valstiją, kur turėjo atlikti laisvės atėmimo bausmę. Ir ten Ponzis kalėjo 7 metus. Tuo tarpu, kol vyko jo paieškos, vyriausybės tyrėjai bandė atsekti painias Ponzis sąskaitas ir išsiaiškinti, kiek pinigų jis paėmė ir kur jie dingo. Jiems to padaryti taip ir nepavyko. Ponzi buvo paleistas į laisvę 1934-aisiais. Kartu su paleidimu iš karto buvo įsakyta jį deportuoti į Italiją. Jis paprašė Masačusetso gubernatoriaus Josepho B. Elio atleidimo nuo bausmės. Tačiau Liepos 13-ąją gubernatorius atmetė šį prašymą, o spalio 7-ąją Ponzis buvo oficialiai deportuotas. Rose liko Amerikoje ir išsiskyrė su Ponzi 1937-aisiais. Ji nenorėjo išvykti iš Bostono, o Ponzis jokių būdų negalėjo jos išlaikyti. Italijoje Ponzi šokinėjo nuo vienos schemos prie kitos, tačiau iš jų mažai kas išėjo. Galiausiai jis įsidarbino Brazilijoje, Italijos valstybinės oro linijų bendrovės Ala Littoria agentų. Tačiau antrojo pasaulinio karo metais įsikišo Didžiosios Britanijos žvalgybos tarnyboms ir Brazilijai stojus sąjungininkų pusėn, oro linijų veikla šalyje buvo nutraukta. Ir tuo metu Ponzis taip pat parašė savo autobiografiją. Paskutiniuosius savo gyvenimo metus sukčius praleido skurde, retkarčiais dirbdamas vertėjų, o 41-ais ištikus širdies priepuoliui jis labai nusilpo. Pradėjo silpnėti regėjimas ir 1948-aisiais jis jau buvo beveik visiškai aklas. Smegenų kraujavimas paralyžavo jo dešinę koją ir ranką. Ponzi mirė 1949-aisiais, sausio 18-ąją, Rio de Janeiro federalinio universiteto ligoninėje São Francisco de Assis. Paskutiniais savo gyvenimo metais jis buvo išlaikomas paskutinio ir vienintelio likusio draugo Francisco Nonato Nuneso. Savo paskutiniame interviu amerikiečių reporteriui Ponzi teigė: net jeigu iš to niekas ir neuždirbo, už tokią kainą tai buvo pigu. Be jokių piktų kėslų surengiau jiems geriausią spektaklį, koks kada nors buvo surengtas jų teritorijoje, nuo pat piligrimų įsilaipinimo. Tai tikrai buvo verta visų 15 milijonų dolerių, kad pamatyti, kaip aš tai padariau. Ir su jumis buvau aš, Noelis, ačiū, kad žiūrėjote, ir jeigu patinka tai, ką aš darau, paspauskit laiką, prenumeruokite, ir jeigu labai patinka mano kūrimas turinys, visada galite paremti per patreon.com. Working on a banking.